Veiki, gerbiami Bernardinai LT skaitytojai, klausytojai, žiūrovai. Šiandien sveikinamės nuotoliniu būdu. Turėsime diskusiją apie aktualijas, apie Rusijos karą prieš Ukrainą ir su vienu konkrečiu klausimu ir vienu konkrečiu aspektu, kurį truputį plačiau aptarsime, tai yra branduolinio ginklo panaudojimo, nepanaudojimo, atgrasymo retorikos aspektu šiame Rusijos karo prieš Ukrainą kontekste. Ir šiandien turime tris garbingus prelegentus, kuriais kartu diskutuosime. Tai yra buvęs Lietuvos kariuomenės vadas, atsargos generolas Jonas Vytautas Žukas, atsargos pulkininkas, gynybos paramos fondo vadovas Vaidotas Malnionis ir buvęs užsienio reikalų ministras, šiuo metu URM Europos Sąjungos departamento ambasadorius ypatingiems pavedimams Linas Linkevičius. Diskusiją moderuosiu aš, Bernardinai LT bendradarbis ir VU istorijos fakulteto doktorantas Teodoras Žukas. Pradėsiu nuo tokio trumpo ekskurso apie branduolinį ginklą ir retoriką. Iš karto po praėjusios savaitės Putino kalbos ir grasinimų tiek vakarų viešojo erdvėje, tiek Lietuvos viešojo erdvėje buvo tokių, mano galva, gana pagristų svarstymų, ar iš viso verta kalbėti apie branduolinį ginklą ir tam tikrą prasme pilti vandenį ant Putino malūno. Ta prasme, kad žinome, kad vienas iš Putino tikslų yra pasitelkiant tą branduolinio ginklo retoriką, tai yra įvaryti tam tikrą psichologinę baimę, neramumą, tokį abejonę. Ir buvo įvairių svarstymų, bet na, tiek mano manimu, tiek be abejo Bernardinai LT redakcijos manimu, kalbėti apie branduolinį ginklą verta, ramiai, be panikos, be analitiškai ir svarstyti įvairius variantus. Žinoma, kad nereikia reaguoti į kiekvieną Rusijos dūmos nario svaišiojimą, kad tuoj bus branduolinis ginklas užmestas ant Kopenhagos ar kokio kito miesto Europos. Bet iš esmės paprastai ir iš esmės kalbėti apie branduolinį ginklą verta. Taigi, na, be jokių didelių tolimesnių ekskursų iš karto einame prie diskusijos ir pradėsime nuo diplomatinio aspekto, diplomatinio ir užsienio politikos aspekto, nes ambasadorius Linas Linkevičius turės truputį anksčiau atsijungti, tai mes iš esmės iš karto ir klausiu tuomet ambasadoriaus tokio paprasto klausimo, ko Putinas siekia šiais branduoliniais grasinimais. Kokių politinių tikslų siekia Putinas? Paprastas klausimas, bet kartu ir tikėtinas, jo labiau, kad mano įstikimo Rusijos apskritai Putino derybinė, jeigu taip galima būti, taktikos dalis yra plepavimas ir gazdinimas. Ir jeigu jis jaučia, kad yra kažkokia tai erdvė, galimybė tą daryti, jis tą ir daro ir darys. Tol, kol bijos, tol, kol reaguos. Tai čia visiškai natūralu iš jo pusės. Kita vertus, jeigu pradedam analizuoti, tai po antro pasaulinio karo nebuvo, na, gal 62 metų krizė Kuboje ar ne, taip sukėlė visus, taip sakant, ant kojų. Bet, na, dabar apie realią galimybę vėl panaudoti branduolinį ginklą, na, nebuvo tokios rimtos kalbos ir tai iš tikrųjų daugeliui sukėlė daug emocijų. Tai dabar visiškai nekreip dėmesio, tai būtų neprotinga turbūt. Bet ramiai analizuojant dabar tą situaciją, tai čia gal kariškiai labiau pasakys, ne man čia galbūt apie tai spręsti, bet na, tas strateginis branduolinis ginklas, tas tarpusavio nužudimo variantas, nu, jis kaip ir nėra svarstoma šiuo metu, bet galimybė panaudoti tą tokį mažesnio galingumo taktinį branduolinį ginklą, jinai gali būti teoriškai, bet vėlgi praktiškai, kai pradedam galvoti, vėlgi tie patys ir kariniai ekspertai teigia, kad tai nepadarytų kažkokiu tai ypatingų pokyčių mūšio lauke, o pasiekmes politinės, dar didesnės izolesnės pasiekmes būtų dar skausmingesnės. Kas dabar vyksta tiesiog mūsų akise? Patarkitko, šiuo metu irgi vyksta tokie procesai, rodantis
Rusijos izolacija jungtinėse tautose. Ne? Bus šiandieną labai svarbus balsavimas Generalinėje asamblėje dėl šitų okupuotų teritorijų pasmerkimo, nepripažinimo. Rusija vetavo įprastai savo šį klausimą, kuomet buvo svarstoma saugumo taryboje, tai todėl perkelta yra į Generalinę asamblėje. Vakar buvo Rusijos siūlymas slaptai balsuoti. Prieštaravo Indija, vat irgi toks požymis. Dar anksčiau komentarai buvo jau gana tokie irgi aštroki iš Kinijos. Tai galima tik įsivaizduoti, kad jeigu bus bandymas panaudoti, kas iš principo tarp branduolinį ginklą, kaip tai atrodys vėlgi visas šitas paveikslas pasaulyje. Liks galbūt Šiaurės Korėja šalia, dar gal kažkas ir viskas, visas kitas pasaulyje nusisuks. Tai to visą tai irgi reikia skaičiuoti. Visiškai nekreipdėmėsio Rusijai, kad ne čia viena lieka, galima retoriką tokią parinkti ir arogantiškai visą tai ir toliau kartuoti, bet tai negali būti racionalu. Na, kita vertus, pats savo paprieštarausiu, iki šiol, ką Rusija darė, nebuvo racionalu taip pat. Tai todėl atmesti ir neracionalius sprendimus negali, viską reikia analizuoti. Tai va toks būtų fonas, visa tai yra principė varimas į kampą, nu, pats save įsivaręs į kampą jau seniai šitas lyderis. Tik klausimas dabar, kiek ta aplinka tą toleruos. Kol kas jie nežino, ko labiau bijoti. Ar bijoti savo vado ir pranešant tiesą apie padėtį fronte, apie padėtį ekonomikoje, kas irgi sulauks pasiekmių, ar bijoti atsidurti šalia Hagoje teisme, kuomet viskas baigsis. Tai jie dabar turės šitą aplinką apsispręsti, kokia baimė yra didesnė. Ačiū labai. Jūs paminėjote, kad iš tiesų Putinas blefuoja, nors kalboje jis bent du kartus pasakė, kad aš neblefuoju. Šitą aiškiai taip irgi darydamas tokias takoskiras. Ir irgi paminėjote apie emociją be abejo ir branduolinį ginklą. Ir kitas klausimas būtų jums, kaip jūs vertinat šiandieninę kol kas buvusią vakarų reakciją. Ta prasme, kad na, praėjusios savaitės antroje pusėje tam tikrose analitiniuose sluoksniuose buvo toks truputį, na, sakyčiau, nepasitenkinimas ir kritika JAV prezidento atžvilgių, nes prezidentas Bidenas, na, tarsi atrodo dar labiau pakėlė tą neaiškumo ir netikrumo lygį, pasakydamas, kad Putinas rimtai svarsto branduolinio ginklo galimybę, po to Pentagonas su Baltaisiais rūmais tarsi turėjo tikslinti šias žinutes. Tai kaip kol kas vertinate va tą tokią, na, grinai kol kas be abejo tai yra labai svarbu komunikacija, ar ne? Tai kaip kol kas vertinat va šitą visą kontekstą ir foną? Taip, tik dar vieną sakinį dėl to jo kartojimo, kad aš neblefuoju. Žinot, tai irgi daugelis jums pasakys ir psichologų, ir ne tik psichologų, kad jeigu aš kažką kartoju, tai vadinasi, reikia tuo abejoti. Lygiai kaip verslininkas, jeigu sakys, aš tikrai esu sąžiningas ir niekada nesukčiauju, tai reikia jau suklusti, matyti kažkas šiandien ne taip. Taip kad, tiesą sakant, dar vieną priežastis, ką Putinas yra teigęs iki šiol, čia dabar neturim laiko turbūt viską tą kartuoti ir to nedarysim, bet jis darė viską priešingai. Jis viską darė priešingai. Jis aiškino, kad visiškai neturi tikslo Rusiją dezintegruoti Ukrainos ir jos suskaldyti. Visiškai neturi tokio tikslo. Jis aiškiai anksčiau yra sakęs, kad ir Krymą visiškai neketina imti ir pripažįsta teritorinį vientisumą. 2003 metais jo parašas yra dėl sienų demarkavimo su Ukraina ir vėlgi tas parašas vertas tiek pat, kiek ir jo žodis. Tai todėl, kas ką jis kalba, čia dabar priimti domėn kaip 100%, tai būtų mažų mažiausiai neatsakinga, bet visiškai nekreipdėmės, irgi negalima. Kalbant apie vakarų komunikavimą, tai čia galima irgi daug išvelgti ir mano požiūriu negerovių tokių, ar ne, sakysim, kaip pradžioj, na, pradžia karo tai buvo prieš 8 metus, ne vasario 24, čia primins ne tik ukrainiečiai, bet pamenat, tai buvo kartojama vos ne kiekvieną dieną iš NATO lyderių, kad NATO čia niekur nesikiš, nieko nedarys. Tai gal čia noras buvo nuraminti, bet principė tai buvo vos ne padrasinimas. Čia maždaug darykit, ką jums reikia ir mes tikrai nesikišim. Plius dar tas vengimas suteikti paramą iš kiekvienų šalių ir dar dabar jis toks gana vangus. Bet pradžioje tai buvo todėl nedaroma, nes manoma buvo, kad greit grįš čia tas Kijevas ir tada gal tik taip pratęs konfliktą ir daugiau aukų bus ir geriau nepadėti. Dabar jau yra kita situacija. Tai ta kita situacija, manau, po to, kas vyksta iš Rusijos pusės, tie teroro aktai, atviras teroras prieš civilinius taikinius, kas dabar vyksta, teroristinė iš tikrųjų valstybė šitaip gali tik tai elgtis. Tai dabar dar turėti savo užsibrėžus kažkokiu tai ribų dėl karinės paramos būtų nelogiška. Tai aš manau, kad ką dabar prašo ukrainiečiai, to tolimojo nuotolio artilerijos, ar ne tik tai Haimarsai, bet ir atakams šitos sistemos 300 km, sakysim, spindulių, kur gali veikti. Tad tie patys naikintuvai, tankai,
Tai, ką reikia šiuo metu Ukrainos kariuomenėje, nes kita vertus rusams reikia pauzės, jiems reikia pailsėti, reikia atgauti jėgas ir tęsti karą. Ir tie, kurie dabar mano, kad čia tos paliaubos ar kažkoks tai susitarimas, jisai atneš tai, kad yra nieko bendrus tai, ką neturi, tai būtų pauzė kare. Tai todėl, kad Ukraina nepradės sviruoti, aš čia abejonių jokių neturiu šitoje vietoje, bet kad vakaruose nesirastų tokių aižėjimų ir kažkokio tai spaudimo Ukrainai sėsti prie derybų stalo, galbūt čia kažkokias paliaubas pasiekti. Taip, kad vakarai čia turi laikytis tikrai nuosekliai ir turi būti tvari parama karinė, tokia kaip Ramštano koalicijos. Tokia pati turi būti mano įsitikinimų finansinė parama, atstatymo parama, politinė, ilgalaikė, tiek, kiek reikės Ukrainai kovoti su šitą agresiją. Tai čia dabar yra dar tų niuansų ir tikrai yra tų rezervų. Kaip ir tose sankcijose, kurios yra beprecedentės, bet kita vertus, kai kurios iš jų neveikia, nes ne visiškai iki galo gyvenimas. Taip, kad čia yra tų spragų pakankamai ir tikrai yra ties kuo susitelkti. Bet grinai dar labai trumpas patikslinantis klausimas. Dėl komunikacijos. Putinas sako tai, ką sako, bet vakarai, ir šia prasme, tarkim, Jungtinės valstijos ir Didžioji Britanija, kaip na, pagrindu... Atsiprašau, dėl amerikiečių aš pragalau. Sakykim, kaip turėtų grinai retoriškai reaguoti? Aš suprantu, kad mes, kad jūs, be abejo, kad na, ta parama, jinai turi ne tik tai, kad išlikti, bet ir intensyvėti. Jūs tokios nuomonės laikotės ir be abejo mūsų ir visas ir Lietuvos vyriausybė ir visos kitos institucijos ir mūsų sąjungininkai tikėkimės, bet o kaip grinai retorinė prasme, vat, jūs vis tiek patyręs diplomatas šia prasme? Aš atsiprašau, praleido tą momentą. Iš tiesų labai atsargiai reikia su žodžiais, ypatingai kaip vadovai kalba valstybių ir tas pasakymas gali kartai suklaidinti. Šiaip tai, ką daro amerikiečiai, tai yra lyderystė iš tikrųjų didžiulė. Ir finansinė prasme, ir karinė, ir jeigu čia ne jų lyderystė, tai nebūtų ir Ramštino koalicijos, nebūtų ir tų kitų pastangų. Galima įžiūrėti čia norą daugiau ir tas matyti ir bus norima daugiau, bet vis dėlto tai, ką jie daro tvarkoje. Dabar dėl komunikavimo branduolinė prasme, tai reikia suprasti, kad yra ir vieša kažkokia tai veikla ar ne, ir aiškinimai, bet yra ir tie tokie nematomi, mums negirdimi kanalai, kuriuos aš nebejoju, irgi siunčiami signalai Rusijai, nei kiek to nebejoju, labai aiškiai pasakant, kokios bus pasiektas. Ir dabar dar buvo irgi pranešta ne vieną kartą, kad padidintas budrumas, stebėjimas valgybinis tų brandolinių, sakysim, judėjimų ir nėra kol kas jokių požymių, kurie rodytų, kad Rusija ketina tą daryti. Tai va tie patikslinimai ir buvo daromi po to tokio gal ne visiškai suprasto pareiškimo, kuris galėjo atrodyti, kad štai dabar netrukus čia gali vykti ta ataka. Taip kad matyti ir ateity bus tų tokių nuslydimų, vadinkim, bet jeigu žiūrėti bendrą tą eigą, taip kaip vyksta procesas iš tikrųjų ir taip kaip jisai komunikuojamas na, profesinė ta prasme, nu, tai viskas yra tvarkoje, bet aišku bus ir ateity matyti tokių nuslydimų ar galbūt netikslumų. Čia yra gyvenimas ir yra gyvi žmonės, jie kalba, ne robotai ir visada visko pasitaiko. Bet abejoti Jungtinių valstijų lyderystę šitoje vietoje nemanau, kad reikėtų, nes tikrai jinai yra galai aiškiai matoma ir tikrai lemiama šiuo metu, atvirai kalbėkime. Jo, iš tikrųjų, dėl tos konfidencialios komunikacijos ir buvo žinia Salivano lygi ir kad JAV konfidencialiai perdavė Rusijos vadovybei žinia, kokių priemonių imtųsi Jungtinės valstijos, jeigu Rusija drįstų panaudoti taktinį branduolinį ginklą. Ir dabar pereinam na, truputį prie karinio lygmens ir kreipiuosi į generolą. Irgi labai toks trumpas ir konkretus klausimas. Ar mes galime kalbėti, karinė prasme jau, galime kalbėti apie taktinio branduolinio ginklo panaudojimo galimybę ir ar gali Putinas prieiti prie tokio sprendimo siekdamas grinai karinių tikslų fronte, grinai karinių? Manau, kad galimybė panaudoti taktinį branduolinį ginklą iš Putino pusės yra 50% kadangi tai vis dėlto jam egzistencinis klausimas ir jo artimos aplinkos ir tokių kaip Prigožinas ar Kadyrovas ar ten ar kiti iš jo artimos aplinkos toks Patrušėvas ar Bortnikovas ir taip toliau, labai visi kartu yra susiję ir praktiškai šitas pralaimėjimas Ukrainoje reiškia jų egzistencijos pabaiga. Kaip jinai atrodys, tai jų egzistencijos pabaiga sunku pasakyti, ir tai bus fizinė pabaiga, ar tai bus tiesiog nušalinimas nuo valdžios, ar teismo procesai, ir tai toliau. Taip pat aš tos galimybės tikrai netmešiau.
Bet pažiūrėkit, kaip ta situacija vystėsi nuo vasario 24 dienos. Ir kokia buvo vakarų pozicija. Juk tos raketų atakos, pilnai visi buvo šokiruoti tai, kad įvyko tas puolimas. Ir tos raketų atakos pirmom dienom buvo žymiai intensyvesnės, bet vakarai buvo išsigandę. Putinas labai aiškiai pasakė, pradėdamas karo veiksmus Ukrainoje, nebandykite kištis, nes tai turės pasiekmes, mes esam pasiruošę. Ir po to, kada jam tas puolimas 2-3 dienų nepavyko, tada jisai pasikvietė generalinio štabo viršininką Gerasimovą ir gynybos ministrą Šoigu pasisodino ir pasakė, kad perinam į padidintą kovinę parengtį, kas vėl sukėlė tam tikrą išgąstį vakarų valstybėse. Ir tada ukrainiečiai prašė ir to gynybos, oro gynybos skydo ir ginkluotės prašė įvairios ir taip toliau, tai labai atsargiai buvo pradžioje elgiamasi. Paskui ta situacija kažkaip nepavyko pasiekti tų tikslų, iš tikrųjų vakarai pamatė, kad ukrainiečių kariuomenė efektyviai priešinasi ir tas tonas ėmė keistis, atsirado tos mažiau baimės ir atsirado tokių konkrečių veiksmų, kas liečia pagalbą, konkrečiai ir finansinę pagalbą Ukrainai, ir karinę pagalbą, ir tai turi, ir dabar mes matom, kad iš tikrųjų ta situacija yra pasikeitusi į gerą. Ir visi mato, kad ukrainiečius reikia remti ir kad iš tikrųjų ukrainiečių kariuomenė, kad žlugo mitas apie rusų kariuomenę, kad Rusijos kariuomenė čia yra antra kariuomenė pasaulyje, labai moderni ir taip toliau, visi pamatė, kad taip nėra. Ukrainiečių kariuomenė gali efektyviai priešintis ir žodžiu, šiandieną mes esam ten, kad iš tikrųjų Putinui ta egzistencinė grėsinė, kaip jis ją supranta, jinai labai sustiprėjusi šiuo metu. Tai dabar paskutiniai jo veiksmai, ką rodo, tai mobilizacija, tai yra vėl gazdinimas brandolinių ginklų, tai yra galų gale to tilto susprogdinimas ir labai neaiškiom aplinkybėm ir vėl raketų ataka, tai yra dujotiekių sprogdinimai, tai yra referendumai. Referendumai buvo nukelti, kaip jau visi matėme pavasaris, taigi po Samarkando susitikimo vėl atsirado staiga ir mobilizacija, referendumai ir vėl gazdinimai brandolinių ginklų. Tai aš netmešiau tos galimybės, kad desperacijoje kažkokiai psichopatiniai būsenoj jisai gali priimti tokį sprendimą. Esmė yra labai, labai aiškiai, kad vakarai turi turėti aiškiai ir nuseklę poziciją, kad bus duotas atsakymas. Tai dabar gazdinimas tuo taktinių brandolinių ginklų, tai tikėjimas. Tai dabar negazdina strateginių brandolinių ginklų, kas buvo daroma iš pradžio, kad Britaniją nuskandinsim, čia sala, čia bus nušluota pirmų smūgių, Amerikos miestai bus puolami ir taip toliau. Tai dabar šiuo metu to nesakoma, kalbame apie taktinį brandolinį ginklą, tikintis vėl išgazdint vakarus ir pelaušti tą situaciją savo naudai. Taip tariant, eiti derybas su tam tikrų pranašumų ar su tam tikrom jam reikalingom sąlygom. Tai kas bus po to, jeigu tas ginklas bus panaudotas? Ar tai perlauš karo eigą? Labai abejoju, ar bus perlaužta ukrainiečių valia priešintis. Na, aišku, bus dešimtis ar šimtai tūkstančių aukų dabar, kurioje vietoje tas ginklas, aišku, bus panaudotas ar prieš miestus, ar prieš kariuomenę ir taip toliau. Bet tai be abejonės bus baisios pasiekmės. Aš čia ministras minėjo apie politinės pasiekmės, tai Rusija patirs pilną izoliaciją. Bet kas bus po to? Tai dabar ir Sullivanas, ir Blinkinas labai aiškiai pasakė, kad pasiekmės bus katastrofinės, tragiškos pasiekmės Rusijai. Kokios tai pasiekmės mes nežinome, mes galime spėti, bet liktai, kad Jungtinių Amerikos valstybių administracija labai aiškiai davė suprasti Putinui, kokios tai gali būti pasiekmės ne tik jo šaliai, bet ir jam asmeniškai. Tai žodžiu, tos pozicijos nuosekliai reikia laikytis ir iš tikrųjų tas atsakas turi būti. Kas bus po to, sunku labai pasakyti, ar perės viskas į strateginių brandolinių ginklų panaudojimą, ar neperės, ar čia kokiu būdu, kokios derybos gali prasidėti, sunku pasakyti, bet galimybė, kad taip vyks, tai yra 50-50. Iš tiesų, generolas paminėjo tą vasario 27 dienos momentą, kai jau pirmomis karo dienomis pasimatė, kad iš tiesų tos greitos pergalės tikrai Rusijai nepavyks pasiekti ir tada Putinas padidino savo brandolinių pajėgų karinę parengtį. Taip duodamas suprasti ir taip siekdamas atgrasyti, kai jau prasidėjo tomis dienomis kalbos apie intensyvę vakarų ginkluotę Ukrainai,
siekdamas atgrasyti nuo to ginklavimo. Ir aiškiai matėme, kuo tai virto, kad nebuvo reaguojama į šiuos Putino grasinimus. Kreipiuosi į Vaitomą Linionį, irgi toks panašus klausimas, kaip ir generolui. Na, generolas minėjo apie tą desperaciją Putino, tiek vidaus išlikimo prasme, bet aš norėčiau irgi klausti apie karinius tikslus. Ar taktinis branduolinis ginklas gali būti pasitelkiamas siekiant konkretaus proveržio fronte? Vienas iš amerikiečių ekspertas, aukšto lygio generolas saugos, pasakė, kad nėra tokio dalyko kaip taktinis branduolinis ginklas. Jis yra branduolinis ginklas. Tai va, bet galima skaičiuoti taip, yra laikoma, kad 50 kilotonų ir mažiau yra taktinis branduolinis ginklas. Ir taktinio branduolinio ginklo naudojimas ir paskirtis yra būtent naikinimas didelių priešo susitelkimo, reiškia, arba gynybinių linijų. Tai yra pakankamai efektyviai galima, reiškia, sunaikinti gynybinės kažkokias pozicijas. Bet neužmirškim, kad tai nėra kažkoks antras pasaulinis karas, kur sutelkiamos didelės grupuotės, tai yra daugiau artilerijos dvikova ir vienu smūgiu tikrai nemanau, kad įmanoma, žodžiu, palaužti ukrainiečių gynybos arba polimo operacijų. Tai tokia išvalga. Dabar aš turėčiau tik priminti tą Putino kalbą, kurią jisai pasakė čia per savo, reiškia, po to, kai tas Kerčios tiltas buvo sprogdintas. Jisai priminė apie precedentą, kuris buvo padarytas amerikiečių, kai jie numetė atominės bombas ant Hirošimos ir Nagasakio, taip užbaigdami antrąjį pasaulinį karą. Bet Putinas pamiršo paminėti kitą precedentą, kai Kuba, praktiškai Fidelis Kastras, jau 62 metų, čia ir ponas Linkevičius prisiminė, tai Fidelis Kastras praktiškai ėjo link to, kad turėtų autonominį sprendimą dėl branduolinio ginklo panaudojimo. Ir jisai prašė ten, reiškia, 100 galvučių, kažkiek jau buvo dislokuota Kuboje ir galbūt to sprendimo priėmimais neturėjo, bet jau ėjo link to. Ir ten buvo irgi labai didelė rizika, kad gali kilti branduolinis karas. Tai aš tikiu, kad net ir tokia opcija, kad ukrainiečiam, taip kaip Kuboj, reiškia, galima duoti branduolinį ginklą, jinai irgi yra svarstoma, tikiu, kad apgalvojama, nežinau kaip rimtai, bet tai irgi precedentas tam tikras. Čia toks principas, žodžiu, eskaluoti, eskaluojant situaciją. Dabar dėl pačio to branduolinio ginklo panaudojimo tikimybės, tai aš sakyčiau, aš gal nesutikčiau su generolu, kad 50-50, šiandien manau, kad mažesnė, bet po mėnesio gali būti ir toks, ir dar didesnis, reiškia, santykis blogesnis. Šiandien man taip netrodo. Nes yra tokių ženklų, prisiminkim, kad Putinas jau nėra toks stiprus lyderis, kaip jisai buvo karo pradžioje prieš pat karą. Ne? Pasitikėjimas juo susviravo visuose Rusijos sluoksniuose. Taip, ir tai rodo daug, sakykime, dalykų. Ir čia Kristo Grozevas irgi minėjo iš Belinketo, kad Putinas neduos įsakymą panaudoti branduolinį ginklą, jeigu jis nebus tikras, kad tai bus, tas įsakymas bus įvykdytas. Taip? Nes ten yra, nėra taip, kad pas jį yra vienas mygtukas ant stalo, kuris paspaudžia ir raketos staiga pakyla. Yra procedūra. O taktiniai pasirodo branduolinį ginklą panaudo, dar yra ilgesnė procedūra. Tai va, tai dabar galima konstatuoti, kad tas tikimybė, kad reiškia, gali nepaklausyti ir neįvykdyti jo įsakymą, padidėjo. Tai yra, nes susviravo jo pozicija ir susviravo dėl suprantamų priežasčių, dėl to, kad nesiseka, reiškia, operacija, visuose strateginiuose lygiuose jisai pralaimėjo ir tai yra toks ženklas. Kitas dalykas dar, ką norėčiau priminti ir galbūt atkreipti dėmesį, Strelkovas, Girkinas, ne? Jis irgi, tarp kitko, atvirai per YouTube'ą perspėjo, kad nejuokautų su branduoliniu ginklu. Ir jisai tą patį tarp kitko pasakė, kad jeigu mes panaudosime branduolinį ginklą prieš Ukrainą, tai patikėkite manimi, amerikiečiai tuoj pat po mėnesio duos branduolinį ginklą ukrainiečiam ir mes tikrai gausime smūgį atgal. Jo čia žodžiai yra YouTube'e. Tai va, tai toks mano trumpas komentaras. Atsiprašau.
Ačiū labai. Čia ir su Linu Linkevičiumi jau kalbėjom apie vakarų atsaką, kol kas be abejo politinį ir tą retorinį, bet, na, nori, nenori, kažkaip nori įsamprotauti apie ir galima, galbūt karinį atsaką, jeigu būtų priimtas, jeigu Rusija panaudotų branduolinį ginklą. Buvęs JAV CIA vadovas David Petraeus nesenai pasakė, kai jo paklausė, koks būtų JAV atsakas, jis be abejo jau nebeina pareigų, tai jam lengviau turbūt kalbėti, bet jis pasakė, kad būtų nuošluta nuo žemės iš esmės visos Rusijos pajėgos esančios Ukrainoje ir Rusijos juodosios jūros flotilė. Galbūt ir trečią aspektą paminėjo, kurio nepasižymėjau. Tai na, kokie galėtų visgi būti, koks galėtų būti vakarų karinis atsakas, jeigu būtų panaudotas branduolinis ginklas. Tai gal nuo generolo pradėkim. Tai svarbiausia, kad būtų laikomasi tam tikrų, kas yra pasakyta, tas turi būti padaryta. Tai pats blogiausias scenarijus arba variantas yra tai, kad iš tikrųjų Putinas kelia visą laiką savo tuos statymus šitame žaidime. Nei kiek, nei žingsnio atgal, bet koks kompromisas yra jo silpnumo, kaip jisai galvoja požymis ir galvoja, kad privers vis tiek ir amerikiečius ir NATO atsitraukti ir pasiekti savo tikslų. Tai reikia būti nuosekliems. Koks tas atsakymas mes dabar galim spėlioti. Bet liktai Putinui yra perduota tai, kad koks atsakymas gali būti, ar tai bus juodosios jūros laivynos naikinimas, ar rusų kariuomenės naikinimas, ar tiesiog asmeninė fizinė grėsmė pačiam Putinui ir jo aplinkai. Tai tie visi variantai, kiek aš suprantu, arba kiek mums buvo duota žinoti, yra perduoti Rusijos prezidento administracijai. Jie dabar tą situaciją vertina. Tai žodžiu, jeigu bus ir įvyks tas branduolinio ginklo panaudojimas, taktinio branduolinio ginklo Ukrainos teritorijoje, tai scenarijai gali būti įvairūs. Tai ir Hodžesas, ir Petreusas kalba apie tai, kad atsakymas į taktinį branduolinį ginklą bus visiška Rusijos izoliacija ir plus atsakymas konvenciniam priemonėm, kas reikš katastrofą, tiesiog fizinio katastrofą Rusijos kariuomenėje laivynui. Ir kitas atvejis asmeninė grėsmė pačiam Rusijos prezidentui. Tai tikslių duomenų mes neturim. Mano manimu, labai svarbu, kad tų pažadų arba tai, kas yra pasakyta, būtų laikomasi. Nes priešingų atveju tada, jeigu čia yra dabar pasakoma tai ir vakarai ir Jungtinės valstijos atsitrauks po to arba bandys ieškoti kompromiso, kad tai irgi yra blefas arba statymas, atsakymas, blefu į labai konkrečias priemonės, tai tada bus visiškai blogai. Tai reikš praktiškai tiek Ukrainos, tiek NATO ir jungtinių valstijų pralaimėjimą visiškai ir atsitraukimą. Atsitraukti negalima, jokių būdų. Matai, jūsų matymas koks būtų? Dėl vakarų karinio atsako galimo, ar negalimo, ar potencialaus, ar nepotencialaus? Ir čia manęs klausėtų, atsiprašau. Taip, be abejo. Tai taip, aš pritarčiau generolui ir teisingai, kad jūs priminėt, kad tai pirmas dabar to sakysim, kad Jungtinių Amerikos valstijų transliuojama tą žinutę, kad bus atsakyta į taktinį branduolinį ginklą konvenciniam priemonėm, kurių pakanka, kad sunaikinti visą juodosios jūros laivyną ir visas karinės grupuotės, reiškia, šitoj teritorijoje Donbaso, kurios kariauja dabar rusų. Bet aš čia norėčiau dar truputėlį kitą riziką, kuri gali būti, reiškia, atsirasti su laiku. Nes neužmirškim dar Baltarusijos. Ne? Jiegi, kaip sakant, įvyko ten tas vadinamas referendumas, kur jie pritarė, kad rusų pajėgos ir taip pat ir branduolinė ginkluotė gali būti dislokuojama Baltarusijos teritorijoje. Ir čia yra didelė rizika, jeigu taip atsitiktų, ne, ir jeigu iš Baltarusijos, sakykime, tokį teritorijos paleidžiama kažkokia branduolinė raketa,
Tai Putinas gali turėti tokią iliuziją, kad yra saugiau. Tai yra liktai ne iš Rusijos, liktai ne mes šovėm. Tai yra jisai tokį dviprasmį, reiškia, žaidžia žaidimą ir vakaram, sakykime, suprasti, kaip čia reaguoti, gali būti irgi sudėtinga. Dėl to tas vakarų kietumas, aš labai pritariu, kad reikia tą, ką prižada ir ką pažada pro vakarai, turi būti būtinai ištiesėta, bet taip pat aš manyčiau, kad turi būti irgi transliuojamas žinutės, kad tokio dviprasmiškos situacijos neįvyktų, kas būtų, jeigu Baltarusijos teritorijoje būtų dislokuojama branduolinė ginkluotė. Tai turi būti irgi labai aiškiai pasakyta. Ir aš manau, kad šito leisti tikrai negalima būtų. Gal, tai čia, iš esmės, tai būtų eskalacija dar didesnė. Ačiū. Labai, labai įdomus Baltarusijos, iš tikrųjų šitas aspektas neteko kol kas matyti tokių įžvalgų. Ir nežinau, gal galim truputį pereiti prie bendrai, truputį pasikalbėti apie paskutinės aktualijas fronte ir na mobilizaciją. Tas momentas ir be abejo apie karo perspektyvą artėjant žiemai. Iš esmės, koks jūsų matymas būtų ir kartu ir Lino Linkevičiaus klausiu, gal net ir pradžioj Lino Linkevičiaus, nes jau ne tiek jau daug laiko jums liko, žinau, turite atsijungti. Na, ar iš esmės mobilizacija gali pakeisti na, tiek padėti fronte, bet kartu vat, na, iš tos Rusijos vidaus politikos pusės. Na, kokias mes matome galbūt tendencijas Rusijos viduje, ar iš esmės kažkas keičiasi, na, visokių buvo indikacijų apie šį savaitgalį labai įdomius tam tikrus, ne tai, kas susidorojimus tarp vidaus struktūrų, bet na, kažkokias akivaizdžiai kačių peštynės, apie kurias mes nežinome, nes kaip Čerčilis sakė, ar ne, kad Rusijos politika yra šunų peštynės po kilimų ir labai daug mes nežinom dalykų. Bet pirmiausia, gal vat, būtent Lino Linkevičiaus apie tą mobilizaciją ir vidaus politiką. Ar mes matome kažkokių poslinkių Rusijos viduje, kurie galėtų indikuoti apie kažkokius artimiausių metų pokyčius? Na, kurie pokyčius, kurie be abejo atsispindės Rusijos veiksmuose prieš Ukrainą. Kiekvienas padarytas žingsnis, jisai dar labiau mažina Putino autoritetą, dar labiau pakerta tikėjimą tuo, ką jis čia kalbėjo ir tiesą sakant, tą patį mobilizaciją, aš daryčiau prielaidą, jis nenorėjo jos skelbti, nes tai irgi rodytų, kad operacija ta specialioji tikrai vyksta ne pagal planą. Ir pagaliau čia net ir kai kurie propagandistai per televizijos kanalus sakė, tai kur ta mūsų milijoninė armija, jeigu čia reikia 300 tūkstančių dabar staiga. Nu ir plus, žinot, koks tas lenkstis kantrybės pas rusus yra, jis matyt, be abejo labai didelis yra, bet vis tiek tas kvailinimas jisai nu, turi turėti ribas, nes dabar kai teigia, kad dalinė mobilizacija, bet šitie komisarai vietiniai irgi turi vykdyti užduotis ir rodiklius ir ima visus, ką gali. Iš gatvės, iš lėktuvo, ir lygotus, kaip čia tūkstančiais gražinami ten su širdies įdomi ir vos neinvalidumu, arba kai, sakysim, iš tarptautinių reisų lakūnai iš lėktuvų paimami tiesiai nutraukiami tarptautiniai skrydžiai, tai čia vadinti dalinę mobilizaciją labai sudėtinga. Na ir turbūt nereikia būti dideliam kariniam ekspertui, kai kurie iš jų praškai be jokio pasiruošimo siunčiami vos ne į frontą, tie, kurie nepasiekė fronto irgi tokiose sąlygose, apgailėtinose, tai kad jie suteiks daugiau jėgos kariuomeniai, labai didelės abejonės. Gali daugiau aukų tik tai būti, nebent jiems funkcijas kažkokias paskirskit, tokias galbūt nekovinės, bet čia jau detalės. Taip, kad čia daugiau vėlgi kariškiai galėtų komentuoti efektyvumą tokios mobilizacijos, bet tai atrodo, kad dar labiau pakerta tą autoritetą. Tik aš dar norėčiau vieną kitą žodį apie tą karinę, kaip sako, tą situaciją. Dabar tas Kerčės tilto sprogdinimas, jis irgi toks smūgis žemiau juostas visais atvejais. Ir dar labiau pakerta tą, vadinkim, tai jo pasididžiavimas buvo, Putinas pats jį atidarė, ten ir taip toliau ilgiausias Europoje, ir tvirčiausias, ir saugiausias, ir staiga atsitinka tai, kas atsitiko. Tai dabar visi variantai yra blogi. Tai, kad jisai apkaltino Ukrainos specialias tarnybas, ar ne, mes to, tarkim, nežinom, galim daryti prielaidas, kaip ten yra iš tikrųjų, bet matyt, tų įrodymų nėra, tai irgi rodo, kad pažeidžiamumas yra
tikrai bauginantis, ar ne? Dabar, kai kiti teigia, kai sako, čia kačių muštynės ar šunų, tai čia kai kas vadina sostų karais, irgi yra struktūros konkuruoja. Yra, yra versija, kad yra geriau, sakysim, suorganizuotas, kaip sakyt, aktas, kad pakenkta federaliniai saugumo tarnybai, kad irgi yra kova tam tikra. Kitaip tariant, irgi eižėje matyta visą grandinę arba kaip ten ją bepavadintumėm, kas irgi yra labai blogai pačiam Putinui. Tai vat visą tai suma sumarom ir dar pridurčiau įtampą tarp Kremliaus ir generaliteto karinės vadovybės tik tai auks. Manyčiau dėl to, kad praktiškai daugelis tų sprendimų priimami per karo vadų galvas, tiesiai duodant nurodymus, nesižvelgiant į realią situaciją ir ieškant kaltų būtent tarp jų. Tai jiems tas irgi turėtų nelabai matyti patikti, nes ilgainiui tai gali tapti problema ir tai įtampa tik tai auks praktiškai. Tai vat visa tai, ne dėl to sakau, kad čia dabar turėtumėm dėl to labai nusiraminti ir žiūrėti, kad čia to įsugrius. Tiesiog tai reikia objektyviai vertinti. Pasikartosiu, svarbiausia dabar mums nepaslysti vakaruose apskritai, nesustoti, nesuabejoti, nepakipti ant to jauko to eilinio, kuris čia dabar bus eksploatuojamas. Jie dabar visų ragina dabar, kad jie pasiruošė derybom. Ta pati sakė ir Lavrovas, ta pati sakė Matvijenko, štai mes pasiruošę kalbėtis, ar ne? Ir siunčia per visokius kanalus, kaip ir Maskva, pasikalbėjo Maskva su Putinu ir rado būdą, kaip pasiekti taiką. Ir visa tai yra Ukrainos sąskaita, jų teritorijų. Tai visas tai kartosis ir artėjant žiemai ir tai įtampai dėl energetikos kainų, galbūt atsiras kažkam toksai gundimas, reiškia, iš tikrųjų, gal čia padarykim pauzę, nes labai sunku čia visiems. Tai va šitas išbandymas man dabar labiausiai neramina iš tikrųjų, nes jisai iš tikrųjų gana svarbus. Tai va tokia bendra tokia situacija, kurią irgi norėtųsi irgi pakomentuoti, ne tik mobilizacija. Mobilizacija tai tik tai vienas iš fragmentų to byrančio plano, kuris niekada neveikia ir nuo pat pradžių yra įdingas ir pasmerktas žlugti tiesiog dar vieną tokią iliustraciją. Ačiū labai ambasadoriui. Tai nežinau, gal jūs dabar šiame etape ir paleidžiam ir tada mes jau... Ačiū labai. Jo, mes jau... Jūsų supratimą, labai dėkui. Taip, be problemų, mes pratęsime apie... Tik mes, visako geriausiai. Grinai karinius dalykus. Ačiū labai. Mhm. Taip, tai tuomet vėlgi prie tos pačios mobilizacijos. Na, kiek tenka sekti, vakarų analitinius sluoksnius, tokia bendra tezė dėl mobilizacijos ir motivacijos, kodėl mobilizacija paskelbta, tai yra, na, kad tai yra toks Putino lošimas ant laiko. Tai yra, kad na, stengiamasi prailginti karą ir tikimasi, kad na, politiškai bus palūžta vakaruose tiek dėl tų priežasčių, kurias minėjo Linas Linkevičius. Kaip jūs matytumėte tai? Ar mobilizacija, dalinė ar visuotinė, čia, kaip čia ją pavadinsi, bet iš esmės na, pats faktas didelių na, kiekių žmonių atvežimas į frontą, ar jis gali iš tiesų na, prailginti, na, reikšmingai prailginti Rusijos karo veiksmus, tiek turbūt puolamuosius, tiek ir gynybinius veiksmus prieš sėkmingą pastarosiam savaitėm ypač sėkmingą Ukrainos ataką ypač pietryčių Ukrainoje. Tai generolė, kaip jūs matytumėt? Aš aplamai tą mobilizaciją matau kaip visiškai neparuoštą veiksmą ir laikau tai spontaniniu emociniu veiksmu. Rugsėjo pradžioje dar po to Charkovo mūšio pralaimėjimo, kada kilo čia emocijų banga ir visi ten komentatoriai ir kai kurie politikai tame tarpe iš Dūmos ir Ziuganovas ir visi kiti, ir tame tarpe tas pats Girkinas visi pradėjo rėkti apie mobilizaciją, kas buvo griežtai nukirsta ir pasakyta, kad jokios mobilizacijos nebus ir tą pasakė Putino administracija, tą paneigė ir pats Ziuganovas kitą dieną, jo atstovas, taip pat paneigė ir pasakė, kad reiškia, Ziuganovas neturėjo to omeny, jis turėjo omeny mobilizaciją, tai yra pramonės mobilizacija ir tai toliau jokių būdų nešaukimą į karinę tarnybą. Ir iš tikrųjų tai nepopuliarus veiksmas, kiek pabėgėlių
ir kaip tą priėmė visuomenė, ta, kurie kaip ir iš vidutinės klasės įrėmė Putiną ir kaip jis sureagavo į šitą veiksmą. Tai aš manau, kad tai neparuoštas emocinis spontaniškas sprendimas arba visų sprendimų visuma, kuri prasidėjo po to, kada įvyko kažkoks tai tiesiog, daug kas iš politinių komentatorių tai sieja su susitikimu būtent Samarkande, kur Putinas patyrė tam tikrą pažeminimą, kuriam buvo iškeltas sąlygos iki G20 susitikimo užbaigti karo veiksmus ir Kinija tam aiškiai išsakė, ir Indijos premjeras, ir šiaip jam ten nebuvo parodyta pagarba. Ir grįžęs iš Samarkando, jis pirmadienį priėmė tokius sprendimus, kuriems visiškai nebuvo pasiruošta. Nebuvo nei sąrašų, nebuvo nei kareivinių, nei valgyklų, nei uniformų, nieko. Ir pradėjo tiesiog, aš galvau, kad galbūt bus kažkoks tai dar pasirengimo periodas, bent jau mėnesį arba dvi savaitės, kad būtų galima sutikrinti sąrašus, pasiruošti priėmimui tų mobilizuotų asmenų ir taip toliau. Tai žodžiu, nieko nebuvo padaryta, spontaniškai buvo numestas nurodymas vyriausybei, gubernatoriams, kariniams komisarams paimti tokį ir tokį kiekį žmonių. Ir pasakyta, kad tai yra dalinė mobilizacija, iš tikrųjų pradėjo griebti visus. Tai pavojingas, karinių požiūrių visiškai nepateisintas veiksmas, jisai negali pasiteisinti, todėl kad tam buvo nepasiruošta, todėl kad imami ne pagal karinės specialybės, kas buvo žadama iš anksto, o visi iš eilės. Ir taip toliau. Tai žodžiu, kuo visą tai baigė, aš netikiu, kad tai gali būti labai sėkmingai, jie dabar kalba apie 200 tūkstančių, 150 tūkstančių, kiek jie dabar paėmė, aš netikiu tais skaičiais, aš asmeniškai tikiu, kad gali būti 40 tūkstančių tokiu būdu paimtų žmonių ir šiuo metu jau aiškiai matosi, kad jie yra panaudojami vienoje ar kitoje fronto vietoje, bet kad tas panaudojimas turėtų kažkokį tai labai teigiamą poslinkį jiems Ukrainos fronte, tuo labai abejoju. Ir dar dėl vienas dalykas, dėl tų sostų karų arba buldogų muštinių pokilimų, tai Rusijos kariuomenė buvo labai žeista. Po to, kai buvo prarastas Limano miestas, Kadyrovas apkaltino labai konkrečiai generolą Lapiną, kuris vadovavo tai Limano gynybos operacijai ir taip pat generalinio štabo viršininką nekompetenciją, bailumą ir taip toliau. Ir kaip ir visi nutilo, kas čia dabar bus ir čia liktai, kaip ir prezidentas turi apginti savo kariuomenę, savo aukščiausių pareigūnų, savo kariuomenės aukščiausių pareigūnų garbę. Ir tai priešingai jisai suteikė generolo pulkininko laipsnį tam asmeniui, kuris tiesiog, reiškia, metė tokius įžeidimus Rusijos kariuomenės vadovybei. Tai kariuomenė, aišku, kad sureagavo. Tai yra dideli žaidimai. Jie nėra taip paprastai, taip nepraeina niekas, kad tu įžeidiniai spjauni į veidą ir čia visi. Ir tai to. Tai aš galvoju, kad tas situacija ir tas konfliktas dabar viduje yra labai rimtas. Ir tuo labiau, kad yra prasidėję ir kai kurių generolų areštai, nušalimai nuo pareigų, tai toliau, tas gali turėti tam tikras pasekmes ir visai netolimai ateityje. Greitų metų pereisim prie klausytojų klausimų, nes turime jau keletą, bet irgi, Vaitai, jūsų taip pat, ar mobilizacija, kad ir kokia jinai yra, kad ir kokia jinai, na, chaotiška, kiek mes matome, bet ar jinai gali turėti, na, reikšmingos įtakos fronte? Aš pritariu generolo mintims, čia viskas teisingai, Rusija nepasiruošusi tokio lygio mobilizacijai. Yra manoma, kad Rusija pasiruošusi galbūt galėtų mobilizuoti apie 130 tūkstančių. Tai yra tiek, kiek jie šauktinių kiekvienais, kas pusmetį, reiškia, apdoroja. Nu, tai reiškia, 130 tūkstančių jie turi infrastruktūrą, jie turi personalą, jie turi, žodžiu, transportą, jie turi uniformas galbūt kažkokias paruoštas. Visa kita, kas yra virš 30 tūkstančių, jie neturi. Už tai mes ir matome tos mobilizuojamus, žodžiu, apgyvendinamus sporto salėse, net lauke, be jokių, žodžiu, priemonių, be maitinimo, neprūpina automatiniai šautuvai supuvę, surūdyje, greičiausiai net nusišaut su jais negalima. Tai va, tai tą mes matome. Bet kad
kad tai, kaip sakant, sužlugs, greičiausiai taip ir bus, tai jų mobilizacija, bet konstatuot, kad tai sužlugs, mes dar negalime. Taip, tikrai negalime, mes dar turim palaukti. Dabar, ko rusai neturi, tai jie neturi laiko, kadangi ukrainiečiai, nors dabar jau tokių, sakykime, ryškių laimėjimų, kaip jie prie Charkovo, reiškia, srities buvo pasiekę, nėra, bet vis tiek jie stabiliai, bet stumia rusus, reiškia, iš Donbaso teritorijos visomis trimis kryptimis. Po kelis kilometrus, bet tai vyksta nuosekliai ir labai gražiai metodiškai. Tai rusai neturi laiko. Dabar, aišku, jie integruoja ir mūšį tuos mobilizuotus karius ir čia bando keisti taktiką. Jie buvo, reiškia, bandė tuos, sakysime, kad ir tos kalinius, vadinamus zekus, ne, siuntė juos ten kaip batalionas, bet ten juos ištaškydavo labai greitai. Bet jie dabar pakeitė taktiką. Pavyzdžiui, dabar prie vieno Vagnerio, reiškia, kovotojo priskiria, tai juos pavadina mūlais. Tai yra, eina iš paskos du tie visiškai neparuošti, reiškia, ar trys kareivėliai, nu, jos, jeigu taip galima pavadinti, ir neša granatosvaidį, amuniciją ir taip toliau, ir viską paduoda, ko jam reikia. Tai jie adaptuoja šitą savo nemokšiškumą. Bet kitas dalykas, tolimesnėje perspektyvoje, jeigu toliau viskas taip vystysis po kelių mėnesių, nu, jie gali generuoti, gali. Ir gali įvesti ir į Baltarusijos teritoriją prastai aprūpinta, prastai parengta kariuomenė ir gali ten ir 20, ir 30 tūkstančių ir tai gali kilti grėsmė, kad jie gali pasiūsti į Kijevo kryptimi, reiškia, tą tokią patrankų mėsą. Bet čia mes kalbame apie ateitį, o tas karas yra toks dalykas, kad čia kaip orų prognozė. Mes prognozuot galime, žodžiu, tiksliai tik tai kokie 10 dienų į priekį, o paskui visko gali būti. Taip kad jeigu Baltarusijos teritorijoje dislokuojamos tos pajėgos, tai mums irgi reikia susirūpinti savo saugumu ir kelti parengties lygius ir, kaip sakant, aktyvuoti savo NATO sąjungininkus, kad jie irgi kreiptų dėmesį šitą regioną. Tai tuomet perinam prie klausytojų klausimų, gal taip pasistengime trumpai, nes jų keletas yra. Toks klausimas yra, kokia situacija su branduoliniais ginklais Kaliningrade ir ar mums dėl to reikia nerimauti. Kas galėtų pakomentuoti, gal jūs Vaidu, tai ką mes žinome apie branduolinius pajėgumus Kaliningrade ir jų buvimą ar nebuvimą? Nu, vis tiek, Kaliningradas tai yra Rusijos teritorija, taip, ir mano žiniomis ten gali būti dislokuoti branduoliniai ginklai, reiškia, yra ten tos raketos, kurios gali nešti tos branduolinius ginklus, bet jeigu iš Kaliningrado būtų paleista branduolinis ginklas, tai savaime suprantama, visas pasaulis suprastų, tai yra iš Rusijos teritorijos ir tai yra Rusijos sprendimas. Bet apie tai mes jau šnekėjom anksčiau, kad vakarai imasi priemonių ir siunčia tam tikras žinutes Rusijai, kad jie to nedarytų. Tai va, bet aš kalbėjau apie didesnį pavojų, jeigu tokie ginklai atsirastų Baltarusijos teritorijoje, kai įvedamas toksai dviprasmybės, reiškia, faktorius, kuris gali pasirodyti Putinui patrauklus ir saugesnis. Generolė, ir jūs turėtumėt ką pridėti apie Kaliningradą ir branduolinius ginklus? Kiek branduolinių galvučių šiuo metu yra Kaliningrade, tikrai negalėčiau pasakyti, bet tuo metu, kai jau pareigas kariuomenės vado, tikrai žinau, kad branduolinis ginklas buvo dislokuotas Kaliningrado srityje ir taip pat ir taktinės raketos Iskander. Žodžiu, branduolinis ginklas Kaliningrade yra, kokiam kiekyje ir kokio galingumo, dabar negaliu pasakyti, tai čia yra žvalgybiniai duomenys, kurie neprieinami. Dar vienas klausimas iš mūsų žiūrovų, klausytojų ir skaitytojų, svarstant iš Rusijos perspektyvos, ar jie, tai kaip suprantu, Rusija dar turi ko griebtis, kad kažką pakeistų fronte. Na, kaip suprantu, klausimas yra apie papildomas konvencinės priemonės, kurias ar gali Rusija imtis, ar dar jų arsenale tame, na, plačiajame arsenale, ne tiesioginė prasme, ne ginklų arsenale, bet priemonių arsenale, ar dar yra kažko, ką įmanoma pasitelkti. Nežinau, Vaitai, gal jūs? Nu, tai mes matome, dabar jie gavo tuos Shahid dronus kamikadzės iš Irano,
kurie tikrai pridaro rūpesčių ukrainiečiams, ne, ir jie pakankamai efektyviai, aš taip suprantu, žodžiu, trikdo mūšį. Tai vat, dabar, ką jie turi savo sandėliuose, tai be abejo, jie, ko jie turi, tai tikrai tų seno modelio artilerijos sviedinių, turbūt begalybė jie ten jų turi. Tai nėra ta išmani amunicija, kurią dabar ukrainiečiai naudoja kaip HIMARS'us ar MLRS'us, bet tuos senus jie tikrai turi. Kitas dalykas, kiek jie turi, reiškia, tų sistemų paleidimo, reiškia, patrankų ar haubicų, reiškia, nes tos haubicos irgi susidėvė, jas irgi reikia remontuoti, ne, tai atlieka tam tikrą šūvių skaičių ir guminės dalelės, kurios detalės, stabilizavimo sistemos, kurias irgi reikia prižiūrėti ir kai po tam tikro šūvio jo savo efektyvumą gali drastiškai prarasti. Taip kad to, sakykime, aukšto lygio amunicijos tikrai jie neturi, bet aš darau prielaidą, kad jie turi to dar likusio antro pasaulinio karo, galima tai pavadinti. O dar ką mes matom, kad jie jau ten ir T-62 tankus, reiškia, dar nesakė, T-55, man atrodo, irgi buvo pastebėtas mūšio lauke. Tai yra įvairias spalvė technika, kuri tik tai gali važiuoti, judėti kažkiek tai. Tai iš tikrųjų jų perspektyvos nėra geros, neturi jie, sakykime, ką prieš pastatyti modernią ginkluotę, kurie dabar gali džiaugtis Ukrainos kariuomenę. Ir už tai jie dar agresyviau, žodžiu, naudoja tas priemonės ir šantažą teroristinius veiksmus, žodžiu, prieš Ukrainą ir gazina brandolinių ginklų. Tai kuo toliau, tai aš manau, tai tas brandolinio ginklo gazinimas jisai didės. Generolė, jūsų koks manimas? Aš manau, kad rusų ginkluotė ir pajėgos senka ir kad jau tas pats aukščiausias jų karinės konvencinės galybės taškas yra praeitas. Tai tą patvirtina ir užsienio šalių karo analitikai. Ir aplamai kalbama apie tai, kad Rusija turėjo apie 6000 sparnuotojų raketų, iš kurių 4000 yra sunaudota. Tai praktiškai yra 2/3. Tai tokio intensyvumo, koks buvo vakar už vakar, kad kiekvieną dieną jie naudoti negalės. Tai paskaičiavus visą tą, jeigu jie per dieną naudos po 50 raketų, tai praktiškai jų užteks iki pavasario. Pasidaryti naujų raketų jiem neišės dėl sankcijų ir dėl to, kad jie negauna komponentų reikalingų raketų gamybai. Ir ta pramonė visa, kuri egzistavo Sovietų Sąjungos laikais, jos nebėra. Nebėra tokios ir tokio intensyvumo. Tūkstančiai karo technikos vienetų yra sunaikinta. Tūkstančiai tankų, tūkstančiai kovos mašinų, autotransporto priemonių, artilerijos sistemų. Artilerijos sistemos irgi turi savo gyvavimo laiką. Vamzdis neilga amžis. Po tokio intensyvaus apšaudimo, koks buvo Donbase vasaros metu, sunku patikėti, kad artilerijos sistemos gali toliau būti taip pat intensyviai naudojamos. Susidėvi ir atsarginės dalys ir taip toliau. Tai tas, kad jie ima iš Baltarusijos, iš to rezervo esant saugojame tuos tankus ir kad viską veža iš savo visų sandėlių ir kad čia iš tikrųjų pasirodė tokio modelio tankai kaip 62 metų gamybos ar 55 metų versija, tai rodo, kad iš tikrųjų pajėgos senka. Tai iš to 12 tūkstančių tankų, kuriuos jie turėjo prieš karą, tai tik apie 3000 buvo operaciniai tankai, kuriuos buvo galima naudoti, tai 2/3 iš jų nebėra. Tai viską, ką jie dabar bando ir kuo jie apginkluos tos mobilizuotosius, yra labai didelis klausimas, todėl kad tai, ta ginkluotė yra visiškai nemoderni, pasenusi, ją reikia atstatyti, iš kelių technikos vienetų galima surinkti vieną. Tai žmonės, kurie dabar mobilizuoti, neturi praktikos ir patirties visiškai valdyti tas technikos priemonės. Tai aš manau, kad Rusijos ginkluotojų pajėgų scenarijus, mano manimu, yra pesimistinis. Ir ukrainiečiai gauna kuo toliau, tuo daugiau modernesnių ginklų, amunicijos jiems nestinga. Ir po tokių apšaudimų, kuriuos mes matėm dabar pastarąsias dienas, tai tas ginkluotės tiekimas tikrai išauks. Ir taip pat bus atsižvelgta į mobilizaciją. Taip kad liko vienintelis argumentas, tai yra branduolinis ginklas. Manau, kad šantažuojama bus toliau. Mhm. Tokį įdomų klausimą, nežinau, ar įmanoma jį atsakyti, sulaukime
kokiam branduolinio ginklo galingumui prilygtų Zaporižės atominės elektrinės sprogimas, jei galima palyginti su Hirošima ir Nagasakiu. Nežinau, ar čia įmanoma kažkaip artikuliuoti, pakomentuoti, bet pabandykim, Vaitai, kaip jūs manytumėt. Labai palyginami dalykai yra. Ne? Branduolinis ginklas, reiškia, turi tokį, kaip sakant, didesnį poveikį tuo, kad jisai, reiškia, įvyksta sprogimas. Ne? Sprogimo, reiškia, ta smūgio banga, paskui, reiškia, smūgio banga, paskui radioaktyvioji zona atsiranda ir tas užteštas debesis pakyla ir keliauja, žodžiu, užtešinėdamas teritoriją. Dabargi atominės branduolinės elektrinės atveju, tai tokio sprogimo kaip branduolinė bomba nebūtų, jie galima tik tai žodžiu priversti, kad reaktorius būtų, reiškia, įvyktų kažkokią avariją, ten sprogimas jis tokio nebūtų kaip tenai, bet kur yra blogybė, kad tas, reiškia, iš atominės elektrinės radioaktyviosios dalelės, jos gali sklisti labai dideliais kiekiais ir labai daug dienų. Gali būti ir 2 savaitės, reiškia, čia kiek aš atsimenu šitą, kur buvo Japonija, reiškia, pažįstate, man atrodo, 2 savaitės spjaudė, reiškia, tas radioaktyvios dalelės. Ir jos, kuo reiškia, ilgiau tas trunka, tuo daugiau tų radioaktyvių medžiagų papuola į atmosferą ir tada oro srautais gali nukeliauti labai toli ir taip užteršti milžiniškas teritorijas. Tai va tuo yra pavojingesnė branduolinė elektrinė ir toks yra skirtumas. Plius branduolinės elektrinės, ten tas izotopų skilimo, reiškia, periodas yra žymiai ilgesnis ir jų užterštos teritorijos tampa nesaugiomis, gali ir 1000 metų, žodžiu, būti nenaudojama teritorija. Bet dabar pasižiūrėkime, kas darosi prie Černobylio elektrinės, kurgi, reiškia, tas raudonasis miškas, ten dar neaišku, kiek metų negalima bus nieko daryti. Generolė, ar jūs turėtumėt apie Zaporižę ir palyginamumą ar nepalyginamumą? Panašiai, kaip pulkininkas sako, tik tai pridėsiu tai, kad branduolinio sprogimo metu yra ta vadinama sprogimo banga. Tai yra tiesiog milžiniški sugrėvimai. Priklauso nuo megatonų, kiek ten turėjo, tai gali būti 12 km atstumų, 20 km atstumų ir taip toliau. Tik tai ir aukšta temperatūra, kuri tiesiog sudegina ir nušluoja viską. Ir tada atsiranda tas radioaktyvus debesis, tai jisai atsiranda tam kartui. Ir kur jį vėjas papūs, ten jį ir nuneš. Tai tuo pačiu, jeigu atominė elektrinė sprogsta, tai tada, aišku, sprogimo bangos nebus ir kažkokios tai aukštos temperatūros aplinkui nebus, bet tas pastovus radioaktyvus spinduliavimas, kurį gali tęstis labai ilgą laiką, jis sukelia didžiausią pavojų. Mhm. Gerai, tai turbūt vienas prieš paskutinis klausimas, vėlgi truputį apie apsigrėžiant atgal, apie Ukrainą, jos ginkluotį ir jos gynybą. Dabar kalbama apie prieš raketinę gynybą, apie jos būtinumą. Ir kaip jūs tai pakomentuotumėt, ar čia yra panacėja, ar tai va dabar ko jau iš tikrųjų galiausiai trūksta Ukrainai yra prieš raketinę gynybą, tai yra saugant be abejo tiek miestus, yra kalbama apie, mačiau apie Izraelio tipo Iron Dome sistemas, tai aišku, kaip suprantu, itin brangi ir itin sofistikuota sistema, galbūt čia per anksti apie tai kalbėti, bet na, vat būtent kokios ginkluotės dar reikia Ukrainai, kad tas persilaužimas, kuris akivaizdžiai vyksta Ukrainos naudai, kad jis įvyktų dar greičiau ir kad dar greičiau baigtųsi karas Ukrainos pergalė. Pulkininkė. Na, tai atsakymas čia labai paprastas būtų. Dabar, aišku, kai įvyko tas toksai masinis teroro aktas iš Rusijos pusės, kai apšaudyti buvo praktiškai visi miestai, apie 100 raketų buvo paleista į Ukrainos pusę, bet dabar reikia irgi atkreipdėmėsi, kad ukrainiečiai jau numuša tų raketų žymiai daugiau, negu jie tą galėjo padaryti anksčiau. Ir dabar va, irgi žiūrėjau žinutę, kad net ir Vokietija pristatė prieš lėktuvinės gynybos sistemų 4 ir dar NASAM sistemų, tai aš manyčiau, va tie dabar žingsniai, kas įvyko
reiškia, prieš porą dienų paskatins ir pagreitins sprendimų prieimimus ir pristatymus. Bet neužmirškime vieno dalyko, kad, reiškia, prieš lėktuvinės gynybos sistemos yra gynyba, taip? O tam, kad efektyviai gintis, reikia turėti gebėjimą ir kontratakuoti. Tai aš manyčiau, kad ukrainiečiam būtų be galo svarbu turėti, kad ir tų atakams, reiškia, raketų, kuriomis galėtų jie atakuoti į tuos taškus, iš kur yra paleidžiamas raketos. Nes čia dar ir Napoleonas yra pasakęs, kad, reiškia, jeigu vien tik tai gynyboj būsi, tai čia tik tai laiko klausimas, kada tu, reiškia, būsi sutriuškintas. Nu, jeigu turėsi geresnės gynybos sistemas, ilgiau atsilaikysi, o prastesnės trumpiau. Tam, kad tu laimėtum, reiškia, karą ir mūšį, tu turi gebėjimą kontratakuoti. Generolė, kaip jūs matytumėt Ukrainos gynybos ginkluotės? Čia yra ilga tema, tai prieš lėktuvinę, prieš raketinę gynybą yra, aišku, orientuota į savo... Truputį prastai... Gilumoje apsauga ir būtent civilių gyventojų apsauga, tai kad nebūtų puolama civilinė infrastruktūra, miestai ir taip toliau. Tai žodžiu, visa tai yra labai aktualu Ukrainai, nuo pirmos dienos visa tai buvo ir tas klausimas buvo visada keliamas ir prieš raketinių sistemų pristatymo. Šiuo metu ta situacija yra kažkiek pagerėjusi, Ukraina jau turi ir artimo nuotolio, ir vidutinio nuotolio prieš lėktuvinės raketinės gynybos sistemas. Ir šiuo metu po tokių raketinių smūgių, kurios pademonstravo Rusija paskutiniam dienom, tai dabar bręsta sprendimai, kad iš tikrųjų, kad apginti civilinius gyventojus, civilinių miestų infrastruktūrą, būtina Ukrainai šitą pajėgumą suteikti. Tai ir iš tikrųjų ir vokiečiai dabar liktai priėmė sprendimą tiekti tas trumpojo nuotolio prieš lėktuvinės gynybos sistemas ir taip pat, kiek aš žinau, yra jau Ukraina yra gavusi iš amerikiečių ir NASAMS vidutinio nuotolio prieš raketinį gynybos sistemą. Aišku, tai yra tik tai pirmieji tokie, galbūt padaryti žingsnį ateityje jų bus daugiau. Ir be bejonės, tai aktualus klausimas, nors beje, nuo karo pradžios priniešėjim pavyko gana efektingai išjungti rusų aviaciją, maždaug lėktuvų ir sraigtas prieš raketinę gynybą, nepaisant to, kad iš tikrųjų paskutinės raketinės atakos metu iki 50 raketų buvo numušta, tai išlieka labai sudėtinga Ukrainos problema. Mhm. Ir paskutinis klausimas, toks bendras ir dar kartą grįžtantis prie mūsų esminės šiandienės temos, tai na, kaip išvengti to branduolinio karo, gal branduolinio karo nesakysime čia, bet na, kad Rusija galėtų priimti sprendimą, priimti panaudoti branduolinį ginklą. Ar įmanoma be abejo to išvengti, ar čia yra visiškai, yra, mes nuo to nieko negalime padaryti, nes tai yra visiškai Putino galbūt vieno sprendimas ir na, būtent va šitas klausimas. Ar įmanoma išvengti ir kaip išvengti, jeigu įmanoma? Pulkininkė. Na, aš atsakysiu galbūt labai paprastai. Matot, karas tai yra menas, taip? Mhm. Nėra, sakykime, iki galo viskas aišku ir nėra tobulų instrukcijų, kaip tą reikia daryti. Taip. Tai kaip mūsų, reiškia, sprendimų priėmėjai ir lyderiai sugebės tą meną padaryti, taip ir bus. O aišku, norėtųsi, kad išliktų nulaidžiavimo, kad nebūtų, kad būtų ryštingiau teikiama Ukrainai ginkluotė ir kad būtų tinkamai reaguojama ir komunikuojama visais lygiais per karinį, informacinį, diplomatinį, ekonominį, visos šitos priemonės, jos turi būti sinchronizuoti ir ryštingai naudojamos. Tai toks man yra atsakymas, tai yra menas. Kaip sugebėsim, reiškia, šituo menu pasinaudoti, taip ir bus. Menas ir tinkama komunikacijos sinchronizacija, puiku. Ir generolė, kaip... Taip, visų valdžios ir šakų. Generolė, kaip jums atrodo? Aš galvoju, kad jokių būdų negalima nulaidžiauti. Tai pirmas dalykas, jeigu priešininkas sako, kad tai yra ne blefas, tai tavo žodžiai irgi turi turėti tokią pačią svarbą. Ir jeigu jau
tie statymai žaidime yra keliami, visą laiką yra keliami ir grasinama tiesiog tais dalykais, tai reikia turėti omeny, kad tu turi būti pasiruošęs atversti kortas. Tai kada blefas baigsis ir kada baigsis iš visų pusių visi argumentai ir tos kortos bus atverčiamos, tai tu neturi pasitraukti, tu turi būti pasiruošęs atsakyti. Tai čia yra lemiamas ir svarbiausias dalykas, kokios pasekmės bebūtų, nes jeigu tu neatsakysi, tai tada tos pasekmės bus irgi labai liūdnos ir dar liūdnesnės, negu tu, reiškia, galėtum atsakyti tą agresiją. Tai be jokios abejonės negalim išsigęsti ir reikia būti pasiruošęs atsakyti ir tie žodžiai neturi būti tušti. Mhm. Labai aišku, labai ačiū. Iš tiesų nemažai aspektų aptarėm, pradėjom nuo branduolinio ginklo ir tiek apie ginkluotę, tiek apie padėtį fronte, apie politinės perspektyvas, taip kad šią natą ir baigėme šią diskusiją. Dar kartą labai dėkoju prelegentams, tai generolui Vytautui Žukui, pulkininkui Vaidotui Malinioniui ir ambasadoriui Linui Linkevičiui, kuris jau prieš kurį laiką atsijungė. Taip kad geros visiems likusios savaitės, geros likusios dienos ir skaitykite bernardinai.lt. Viso geriausio. Ačiū. Viso geriausio.